Sveiki sugrįžę ar naujai prisijungę, tęsime laidą Labas vakaras Lietuva. Ačiū, kad esate kartu, gana skandalingai pradėjome laidą, tai skandalingai ją tęskime ir toliau. Latvijos užsienio reikalų ministras gėjus ir tuo didžiuojasi. Taip jis pareiškė socialinėme tinkle. Tai iškart sudomino ir užsienio žiniasklaidą. Ministras patikino, kad kovos už tos pačios lyties asmenų partnerystės įteisinimą. Tačiau Latvijos vyriausybė to daryti kol kas neplanuoja. Lietuvos gėjų lyga sako, kad tai signalas ir Lietuvos aukštiems pareigūnams nebijoti pasisakyti, pasakoja Eglė Račkauskaitė. Apie Latvijos užsienio reikalų ministro Edgaro Rinkėvičiaus netradicinę orientaciją neoficialių kalbų buvo dar prieš rinkimus. Visiems pagrįstiems ir nepagrįstiems gandams jis padėjo tašką. Socialinėme tinkle pareiškė, kad yra gėjus ir tuo didžiuojasi. Taip pat pridūrė, kad dabar kils grandiozinė isterija. Lietuvos užsienio reikalų ministras Linas Linkevičius netrukus pasveikino Rinkėvičių ir pareiškė, kad žavisi jo drąsa bei nuoširdumu. Ministrą pasveikino ir Estijos prezidentas. Lietuvos gėjų lyga džiaugiasi, sako, kad tai signalas ir mūsų politikams. Tai visų pirma yra signalas ir džiugi žinia žmonėms gyvenantiems Latvijoje, nes kiekvieną kartą išgirsti apie žmogų, kuris yra ne tik tai šiaip galbūt mano kaimynas, bet ir viešas asmo, kurį matau per televiziją, jisai suteikia pasitikėjimo savimi. Ir be abejo regione tai taipogi pamato galbūt žmonės, taip patys mūsų Lietuvos pareigūnai, jie pamatys, kad atsiskleisti galima ir kad to galima kažką pasiekti. Netrukus po prisipažinimo Rinkėvičius pareiškė, kad sieks įteisinti tos pačios lyties asmenų partnerystę. Bet Latvijos parlamento pirmininkė, priklausanti kitai, tvirtai už tradicinės šeimos vertybės pasisakančiai partijai, abejoja. Vyriausybės deklaracijoje apie tokį potencialų įstatymo projektą nekalbama. Todėl aš tai aiškinčiau kaip ministro privačią iniciatyvą. Jei tai politiškai bus judinama ir bus paremta balsų dauguma, tuomet projektas gali būti įtrauktas į Saimos darbotvarkę. Tačiau pabrėžiu dar kartą, vyriausybės deklaracijoje šis klausimas nepaminėtas ir šiuo metu tai yra ministro privatus reikalas. Pasak Lietuvos gėjų lygos, jeigu Lietuvoje kuris nors aukštas politikas irgi prisipažintų, kad yra homoseksualus, žinia šalį sudrebintų, bet tai tik paskatintų apie netradicinę orientaciją daugiau diskutuoti. Vienintelis iš Lietuvos politikų, kad yra homoseksualus, neslėpė Seimo narys Rokas Žilinskas. Kitas parlamentaras, Petras Gražulis, apie Latvijos užsienio reikalų ministrą turi savo nuomonę. Duodasi per kitą galą ir šaukia viso pasaulio. Tai gėdos bent turėtų, bet jau matyt su psichika yra blogai. Ir tai daro didžiulę žalą jaunimui. Dabar prisipažintų, kad aš esu narkomanas, alkoholikas ir džiaugtųsi ant viso pasaulio. Tai dar blogiau, kad ministras. Išraškas jūs nežino, ką daryti iš gero gyvenimo. Atsistatydinti reikia, kuo greičiau. Tokiam ministrui. O nepropaguoti savo gyvenimo būdą šitokį. Iškrypimą. Homoseksualų partnerystę neseniai teisino Estija. Iš Lietuvos politinių partijų už tai pasisako tik Liberalų sąjūdis. Prezidentė Grybauskaitė yra sakiusi, kad Lietuvoje diskusija apie tos pačios lyties asmenų partnerystę yra labai ankstyva. Eglė Račkauskaitė, Remigijus Pakėnas. Na, akivaizdu, jei Lietuvoje išdrįstų kuris politikas tai prisipažinti, na, aišku, Rokas yra tai padaręs. Akivaizdu, kad bent jau ponas Gražulis tikrai suvalgytų tą žmogų, bet galima pasidžiaugti už Latvijos ministrą, jog jį palaiko ne tik Latvijoje, bet ir už jos ribų. Taip, Estijos prezidentas Tomas Hendrikas Ilvesas šiandien taip pat socialinėme tinkle parašė, kad labai sveikina šį drąsų žmogų ir labai gerą užsienio reikalų ministrą. Bet iš karto kyla kitas klausimas jo pagrindinėme darbe, kaip dabar jiems seksis bendrauti, tarkim, su arabiškų šalių pareigūnais, politikais, pagal kurių tikėjimą, na, toks prisipažinimas ar toks žmogaus tiesiog, na, buvimas, pareiškimas labai keistai jiems skamba. Jo labiau kalbama apie, na, pagrindinę diplomatinę, nežinau, personą, galima sakyti, šalyje. Vis tiek užsienio reikalų ministras bendrauja su užsieniečiais. Taip, gali kilti tikrai problemų. Amerikos dienraščio The Washington Post žurnalistas taip pat pareiškė, jog šis prisipažinimas tai didelis žingsnis į priekį gėjų teisių srityje. Rytų Europoje jis taip pat pabrėžė, kad tai buvo pralaužtas barjeras Rytų Europos socialiai konservatyvioje politinėje arenoje. Taigi apie visą šį klausimą šiandien pasikalbėkime studijoje plačiau. Turime svečią, tai Marius Gorochovskis, Lietuvos gėjų lygos projektų koordinatorius. Labas vakaras. Sveiki. Labas vakaras. Na, kaip jums atrodo, mes jau tokią lyg ir įžangą padarėme su Pauliumi. Ar galime įsivaizduoti tokią situaciją, jeigu mūsų kažkuris iš ministrų, tarkime, tai pareikštų viešai, kaip tai atrodytų, kokių pasiekmių gali tai? Na, nepaslaptis, kad tokių žmonių yra. Kaip ir nesitikėjo galbūt Latvija, kad toksai žmogus galėtų atsirasti, taip pat galbūt mes irgi nesitikime, tačiau
žmonių, kurie yra net tos vadinamos netradicinės lytinės orientacijos, įvairiais skaičiavimais gali būti apie 10%. Tai vadinasi, paskaičiuokime, kiek parlamento narių, tai ne vien Rokas Žilinskas, jų galėtų būti ir Seimo narių, ir vyriausybės narių. Taip kad tokių žmonių tikrai yra, tiesiog gal jiems kol kas stinga tos politinės valios ir drąsos. Mes kaip ir pavyzdį vis dėlto turime Rokas Žilinskas, kuris viešai prisipažino, nebeslėpė to, tai galbūt tai buvo vėlgi šiokia tokia paskata ir kitiems parlamentarams. Ar tarp jų, vis dėlto tikrai galėtų būti homoseksualių žmonių? Ar turite žinių? Žinių tikrai jokių neturės, asmeninių kažkokių pažinčių Seimo tarpe neteko susidaryti. Tačiau vėlgi, statistika kalba už save ir tas nepatogus, atšiaurus klimatas Lietuvos, vis dėlto jisai galbūt, žiūrint kelias metus atgal, jisai buvo pozityvus tik tai keletui žmonių. Šiuo atžvilgiu Rokas Žilinskas, jisai susirinko tuos balsus, bet kadangi visuomenė vis tiek liberalėja, atvirėja, tokių žmonių, kurie galėtų palaikyti, kurie galėtų balsuoti, rinkti ar atvirai pasisakyti už, jų vis daugėja. Dėl to ir Petro Gražulio, tarkim, elektoratas mažėja. O kaip jums atrodo, kodėl žmogus imasi tokio prisipažinimo? Ar tai yra kažkoks, kaip jūs dabar paminėjote, galimų balsų, tarkime, balsų skaičiavimas, balsuotojų kažkoks pritraukimas, ar žmogus tai daro dėl savęs, o galbūt dėl to, kad būtų galima kovoti lengviau už gėjų ir lesbiečių teisės? Prisipažinimas jis vienaip ar kitaip yra politinės žingsnis. Tu paskelbdamas apie save, tu pareiški, kad tu atstovauji ne tik tai tą didžiąją dalį ar kažkokią viešąją nuomonę, bet ir tos žmonės, kurių galbūt niekas iki šiol neatstovavo. Taipogi tu pasakai, kad sistemą galima keisti, visą tai, koksai požiūris yra susiformavęs, kad jį gali pakeisti. Ir tokį politinį žingsnį jį be abejo padaryti yra sunku. Kita vertus, be abejo, ir pačiai bendruomeniai tai yra labai svarbu. Galbūt yra kažkoks ir kontaktas, kaip žmonės užmezga ir jie, tikrai to reikalauja. Pasaulio žiniasklaida neseniai atkreipė dėmesį į Apple kompanijos vadovą, kuris vėlgi viešai pasakė, kad yra gėjus. Ir, sakoma, kad čia buvo vėlgi nemažas lūžis tikriausiai daugeliui žmonių, kurie, tiesiog yra tokie, prisipažinti. Ką pačių homoseksualų bendruomeniai reiškia toks prisipažinimas? Visų pirma, šie abu žmonės mūsų minėti, jie jau iki tol buvo sklandę gandai, kad jie yra homoseksualūs, šie abu vyrai. Tik tai jie patys apie tai nebuvo linkę kalbėti, laikė savo asmeninį gyvenimą privačiu, dėl to kažkokio sulaukė momento gyvenime savo, dėl ko galiausiai jos tai pastumėjo padaryti. O apskritai, pats pasisakymas, jisai yra be abejo svarbus ir jisai parodo tiek ir Latvijos atveju politinį, partijos galbūt postumį link, kur jie nori eiti, kompanijų atveju jie nori parodyti, kad aukščiausio lygio kompanija, jinai nustato gairias galbūt ne tik tai technologinės telefonuose, tarkim, bet ir žmogaus teisė ir apskritai darbinė etikoje. Bet yra dar ir tokia nuomonė, ir ko gero yra paplitusi ir Lietuvoje, kad kam apskritai tai viešinti? Koks skirtumas tas žmogus gyvena su moterimi, su vyru? Kam kalbėti apie tą orientaciją, kuri iš tikrųjų yra labai privatus dalykas? Iš tiesų tai yra labai privatus dalykas ir galbūt daugybė LGBT bendruomenės žmonių apie tai būtų nelinkę kalbėti. Tačiau jie yra priversti tai daryti, kadangi tam gyvenime, kuris tarsi būtų privatus, jisai visų pirma nuolatos yra viešinamas. Tai, tarkim, Seimo nariai pas mus nuolatos nori tam tikras asmeninio gyvenimo sritis, jas politizuoti, sukurti kažkokius įstatymus, kurie vienaip ar kitaip varžytų žmonės. Ir kitas dalykas tai yra visa ta diskriminacija ir netolerancija, su kuria jie susiduria. Tai tikrai nereikia pamiršti ir reikia suprasti, kokią nusikaltimų mastą, kokį patiria tie žmonės, būtent dėl savo buvimo kitokiais. Taip, mūsų prezidentė kol kas yra sakiusi, kad Lietuva dar nepasiruošusi priimti tos paties lyties partnerystės, bet paskutinis klausimas, kaip Jūs manote, kada tai bus Lietuvoje, nes panašu, jog Latvijoje apie tai matyt bus pradėta kalbėti artimiausiu metu. Pats, kadangi atstovauju asociaciją LGL, kuri yra nevyriausybinė šitoje srityje dirbanti organizacija, mes be abejo stengiamės, dirbam ir tikrai, kadangi matome tokį gerą pavyzdį, jis yra taip viešai žiniasklaidoje eskaluojamas, tai manau bus puikus proveržis ir Lietuvos politikos padangiai, būtent apie tai daugiau kalbėti ir, gal ne kitame, tačiau tikrai artimoje ateityje. Ačiū Jums už pokalbį. Dėkui.